Prezidentas Gitanas Nausėda prie stalo sodina žymiausius šalies mokslininkus. Keli jų, kaip dabar jau įprasta, susitikime dalyvauja per nuotolį. Susitikimo metu nuspręsta steigiama sveikatos ekspertų patariamoji taryba, kuri valdžiai, ypač besikeičiant senai ir naujajai, teiks siūlymus, kaip suvaldyti koronavirusą. Ši taryba, kaip minėjau, būtent koncentruosis į tris klausimų grupės. Viena yra būtent analizė pandemijos, antra grupė užsims būtent visuomenės sveikatos priemonių klausimas ir trečioji būtent gydymo įstaigų ir ligoninimo gydymo klausimais. Na ir planuojame, kad prie šios ekspertų tarybos prisijungs apie 20-25 pačius geriausius iškiliausius savo srities ekspertus. Pirmuosius siūlymus ekspertai pateiks po savaitės, o kol kas pripažįsta, kad šiuo metu COVID-19 plitimas šalyje nebevaldomas. Mes dabar, ką turim, tai tikrai yra negerai ir tas negerai, jisai kiekvieną dieną didėja ir aš nematau priežasčių, kodėl tas negerai jisai turėtų tapti mažiau gerai. Nors kai kurie mokslininkai prognozavo, kad dienos susirgimų skaičius perkops 1000 prieš kalėdas, prie šio skaičiaus priartėta jau šiandien, nustatyti 950 naujų užsikrėtimų. Ir perspėjama, skaičius tik augs. Kas bus rytoj, aš manau, kad tie skaičiai dar didės, augs, nes matant mūsų žmonių tam tikrą elgesį, tikrai virusas plinta labai sparčiai. Jeigu įvardinti visą situaciją už vakar dieną, tai taip registruoti 950 atvejų, ir jie registruoti visoje Lietuvoje, visose 10 apskričių. Ir dabar, kad išskirti kažkokį tai išskirtinumą, kur plinta, tai dabar jau nebeįmanoma. Profesorius Mindaugas Stankūnas teigia, kad visuotinio karantino nepavyks išvengti. Manau, kad to vienokio ar kitokio jo karantino reikės. Ir tas karantinas, aš sakyčiau, jis yra skirtas tam, kad, kaip žinot, vyksta krepšinio varžybose. Ne? Sakym, ir matai, kad komanda pralaimi 10 taškų, visi jūsų deriniai, metimai nesiseka, kažkas nevyksta ir tiesiog reikia paimti minutės per traukėlę, kad tiesiog persibraižyti derinius, pasižiūrėti, kas vyksta negerai. Sveikatos mokslo universiteto prorektorius teigia, kad dėl sparčiai prastėjančios situacijos kalti patys žmonės. Tai iš tikrųjų, kas mus labiausiai nedžiugina, tai Lietuvos mobilumo rodikliai. Žmonės juda, pavažiuokit į Kauną, mes atvažiavom tiek mašinų juda, kiek iš tikrųjų galbūt jų neturėtų. Tas ekonominis ir socialinis aktyvumas yra per didelis. Švedijoje 3 kartus mažiau žmonės juda, neturėdami karantiną, aišku, turėdami panašią augimo vėl naują situaciją. Mes turim visi mažiau judėti. Artėja ilgasis savaitgalis, būtent vėlinių visų mirusiųjų, tai jau, sakykime, paminėjimas. Ir vėlgi būtų prašymas toks, kad žmonės tikrai įvertintų būtent tą savo riziką, tiek asmeninę, tiek šeimos visos būtinybę vykti į vienus ar į kitas kapines. Šito nereikėtų daryti. Nei būriuotis, nei po to eiti kažkur tai praleisti ten prisiminimų vakarą. Tikrai šitą galima suspėti padaryti, kai bus visiškai rami situacija. Ir jeigu šiais metais, sakykime, asmenys nenuvyks būtent pas mirusiuosius, tikrai bus galima jos aplankyti žymiai ramesnių laikų, nes jeigu tas ilgasis savaitgalis vėl bus labai aktyvus, žmonės važiuos ir lankys kapus, tikrai rezultatų sergamumo ir taip turime jau aukštus sergamumo skaičius, aš manau, kad jų tikrai gali padaugėti. Į sveikatos ekspertų tarybą susibūrę mokslininkai prognozuoja, jei valdžia priims gerus sprendimus, situacija gali stabilizuotis gruodžio sausio mėnesiais. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.